5:08, vakar nuėjau apie 12 kažkur po biškelį miegot. Tada kėliaus 4:30, va susikroviau mantą ir vakar aš nakvojau. Tiesiog pieva, laukai ir ten kelias. Nes buvo vakar baisiai sunku surasti nakvynės vietą, kadangi palygelė eina tokio kartais tvarelė ir tu negalėsi, pavyzdžiui, kartais nusukti. O čia va tos tvarelės nebuvo. Tada, pavyzdžiui, lysti mišką tenai, nu tai vėlgi man kažkaip labiau atrodė kažkaip primtinesnė vieta čia. Nors aš vakar čia, kai atvažiavau į šalį, plius minus įsivaizdavau kažką, kaip čia kas yra. Dar žiūrėjau, kad būtų gyvenamųjų namų, jeigu kas. Nu ir viskas. Bet užtat va ryte prabundi kalnuose. O naktį dar labai gražiai žvaigždės matys. Tai jo, bet iš tikrųjų reikia dabar judėti. Šiandien turim vieną pramogą. Turėtų būti labai smagu. Klausimas, ar nebus šalta? Važiuoju dar iki Celamzy, čia liko apie gal 20 km, bet tikrai ne aukštais kalniukais. Tada ten Celamzy turėsim raftingą ir tada iš Celamzy į Halštatą šiandien o rytoj pasidarius laisvą dieną. Tai tikrai jau miego prasme, tai šiaip nu, gan mažai buvo, tai reikės gal kažkaip pabandyti išsimiegoti, o daiktai irgi jau šiek tiek jaučias, kad smirda, tai yra tiesiog reiktų kažkaip rasti laiko juos išskleisti, pravedinti, palaukti, tai pažiūrėsim, kaip čia kas gausias, bet dabar jau judam į kelią rytinį, tai va, atėjo mano vieta išgulėta ir važiuojam. Va, kokia parduotuvė, antikos. Atvariau į Celamzy, irgi vieną labai populiarų kurortą Austrijoje. Nu ką, šiandien plauksim kalnų upe, jau ruošia plaustus. Tai nufilmuosiu viską, tikiuos man pavyks. Nu, nusipirkau, šiam eurų kainuoja. Tai, dviratį čia paliksiu. Čia jau laukam. Einu dabar vienimus. Batus gavom, dabar dalina šitus. Taip tvarkingai šiaip gavom. Dar šalmus duos. Nu, jau pabaigta ruoštis, apsirengta. Kelnes reikia ant batų užsidėti, sakė. Nu ir viskas, to jau lėksim. Lipam į mašiniuką. Opa. Ok. Nu va, visi atvažiavom, dabar eisim plaukti. Žodžiu, pravedė visą ekskursiją, kaip reikia įlipti, kaip išlipti, kaip įtraukti žmogų, kaip sėdėti ir panašiai. Tai dabar pasiemam įklus ir eisim visi devynėse, kas lokiškai gali išneikėti vieną valtį, o kas angliškai eis į kitą valtį. Tai ta valtis taip atrodo maždaug. Čia va, yra tie pasidėti kojom, čia yra kita pusė pasidėti kojom. Jeigu, pavyzdžiui, įsitraukti nori į valtį, tai pasiemi per čia. Ir plus liepia čia į vidurį visus sudėti. Čia va vienas žmogus sudės. Nu va, pripūtėm dar šiek tiek. O kad... O, dar truputėlį reikia pūs. Ką tik atgelbė žmogų, parodė, kaip reikia. Iš tikrųjų, jo, čia reikia, kad paaiškintų, kaip tą daryt, bet realiai tiesiog čia irkuoji, ten irkuoji, vienu metu daryti tą reikia, tada čia reikia, jeigu prisitraukti, tai už čia ir čia laikytis ir tave padeda iškelti jau kas yra valti, tada kas dar ką čia sakė, nu viską čia pasakė, ko gali prireikti, tai man. Šiek tiek karštas su tais rūbais, nes tikrai šilta šiandien irgi yra, bet tikiuosi, kuo protų nepamėsiu. Būtų čia mano atikai. Žodžiu, mūsų valtelė ir šiek žmonės labai faini, nes su tais pačiais važiavom mašinai, tai spėjom ir pakalbėti, nes nuvažiuoti nuo tos vietos reikėjo apie 20 minučių. Tai visos jau pirmi faini. Dabar laukia pramoga. Nu va, dabar nešam. Nes čia taip bus, man atrodo, prikolai, žinok. Jei krisi iš valdės, tai krisi.
Nu va, visi eina, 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 eina. Ir startuosim. Kojos jau šlapios. Šaltokas vanduo. Nu, sulipam. Ich hab nicht so viel. Bitte, du kommst gleich wieder. Seht da nicht da. Ja, ich seh da. Warte mal, drück mal nach immer. Wir sind viel zu nah eigentlich. Čia, galima pasilaikyti šitų virvių. Mes galiorka. Dar taukinukas. O, o, pareina. Kai sako, stop, tai reiškia sustoti ir mes neirkluojam. Dabar ateina visi čia. O jie mus lenkia. O mes apsisukom. Grįžtam į vietą, sako. Ir dabar vėl ir irkluosim toliau. Pasuko, bus mums biškė. Visi paliūno po vandeniu. O, iš... Vienas iškrito, išvaldės. O, taip reikia traukti. Dabar leidžiame savo jėgą. Pareina. O, jakmenį tiesiai. Vau. Vyko gražiai pravaryt. Čia tik giliai biškių puola. Ant tequila! O, nesigavo. Super! Gerai vyksta. Negaliu. Pametė irklą. Bojas! Vaizdas tai gražus labai. Papa, pareina srovė. Šitas vienas smagis jau buvo. Vau, koks krepnys. Bojats! Taip. Stop! Oje, tuoj prasileisiu. Au. Kupa! Ale. Vau, tuoj kažkas iškitas. Mes kojas idėjai, mes kojas. Mes kojas. Mes geriausia grupė esam. Varo, vai kaip laukat. Čia turbūt nėra po apačiak manų tiek daug, kad biškį giliau turbūt. Dabar įtrauksios atgal kaip reikia. Ateim. Čia traukia. Mama, taip reikia ištraukti. Wow.
Dabar parinti. Uhuuu. 20 km atstumą mes plaukam, sakė. Jis metą mane išvaldęs. Ja, was? Die Rücken an mir. Ah, ja. Dabar pasikyti tam pusam, tai dabar aš priekiu. Šitą gal jūs galima pamatyti. Jokių kliūčių. Dar vienas. Žiauriai patiko. Čia dar nakvaisi davė mam. Čia yra laus, o čia gali imti, ką nori. Fainai, žiauriai. Nu va, dar apdavanojimai. Gavau sertifikatą. Nu va, atvariau į tą CLMC miestą. O čia yra Kaprun regionas. Labai labai populiarus slidinėjimo kurortas Austrijoje. Tikrai baisiai daug kalnų, ką tik praplaukėm su tom plaustais, tai tikrai vau. Ir šiaip labai gražu čia. Va, kaip čia viskas atrodo. Tarp kalnų ežeriukas. Čia turėtų būti šviesų šou naktį, iš tikrųjų. Čia tas lampos padarytas, man atrodo. Tai va. Visai čia gražu. Va, plaukia kažkas. Plaukia čia laivai. Turistų irgi daug. Jau šiandien pasiek Hallstatą, bet čia yra 120 km. Tai aš tiesiog nespėsiu, nes vėl sutemsiu ir vėl man naktį reikės nakvynės vietos ieškot. Tai pagalvojau, kad šiandien tiesiog važiuosiu ir kol sutems, ta prasme, ir tada jau ieškosiu vietos iki kol sutems, turiu omenį. Norėjau aš varyti į Kislą klam, bet dabar yra po 7:10, jau nebedirba, dirba tik nuo rytoj, nuo 8 ryto. Bet aš dar norėčiau nuvažiuoti 20 km maždaug. Ką veikia vėlė? Tai nežinau, tai turbūt teks šitą objektą praleisti. Tai va, bet jeigu ką, tai jūs žinokit, kad yra va čia toksai važiuojant nuo CLMZ link Hallstato, tai galima tikrai aplankyti. Lens miestelio krioklys, čia toks gamyklinis miestelis, bet turi tikrai įspūdingą vaizdą. O pavyzdžiui, reikia ieškoti nakvynės vietos ir pavyzdžiui, va visai man patinka platelis, bet nėra medžių, kad sustotų. Pažiūrėsim, kaip čia man seksis man surasti nakvynės vietą ir kur. Dar man reikia 10 km. Ir tada būsiu ramiai. Geriausia tai va yra kažkur, bent jau man va tokios apylinkės. Pavyzdžiui, ant kalvos užsilipti kažkur va dešiniau. Bet kad arti būtų va ir tokie visokie namukai. Geriausia va būtų medžiai.
Gal surasim. Vis tiek aš realiai keliuosi anksčiau, nei jau šviesų pasidaro, o nuimagot irgi, kai jau tamsu. O pavyzdžiui, už to medžio, va ten užsitempi dviratį ir iš tikrųjų nieks nemato tavęs. Jei tik naktį karvę neteis, tai gerai bus. Daug kur taip aptverto tvorom, va. O pavyzdžiui, ten, kad ir medžiai yra ar panašiai. Bet tu negali realiai statytis palapinės. Dėl to, kad šlaitas ir tu krisi žemyn. Va ten yra, va, gera vieta. Užeina už medžių. Šalia va namukai, tvenkinukas, ar kas čia karjeros užtvanka. Tai jo. Ant pačio kalno viršaus. O ta vieta man patiko už. Čia va dar kažkas yra, galima būtų taip įlysti vidų, bet čia jau labai matysis. Kaip iš čia gražiai atrodo visas miestelis. Ne, visgi ten nelikau, nes kažkaip nėra kur ir ten pilna žmonių, tai važiuoju toliau. Nu va, ir radau aš vietą. Tai variau aš nuo to karjero ar kuo tenai žemyn, o ten jau miestas realiai. O čia nežinau, privati valda ar ne, šiaip žalia nupjauta, jaučiu privati. Tai čia tiesiog atsilinkau ir va su vaizdu tokiu ir cekadam. Nežinau, gal neišvarys šiandien manęs čia. Nežinau, pagal mane tai čia yra saugi vieta. Man pavyzdžiui visiškai nėra jauku vat atskirai vat vienai kažkur miške nakvot arba, nu nežinau, vat tokiose situacijose. O kai kažkaip pavyzdžiui vat vyks eismas, juda kažkas, yra tas namas, šia šiaip tada pati drąsiau jaučiuos, nežinau, tai nežinau, pagal mane čia yra saugu. Aš tokių vietų stengiuosi iškoti iš tikrųjų. Tai ačiū labai, kad žiūrit ir stebėkit kelionę toliau.